2015 metais. Trečioje planetoje nuo Saulės. Prasidės negirdėti dalykai. Linksmiausios Lietuvos kino žvaigždės keliauja į Londoną. Karalieniai negalima to rodyti. You and me together could we, если вот взять и секси. Princas Charles'as raustų iš gėdos. Kuri būtent dalis yra tokia kieta? Mano buvo. O Davidas Bekhamas nusirautų plaukus nuo krūtinės. Nereikia. Audrius Bružas. Edita Užaitė. Ramūnas Rudokas. Šitas vakaras yra tau. Supranti, tavo. Ineta Stasiulytė. Man reikia išsilakstyti. Andrius Žiūrauskas. Jak šimaš, Ramūnas, visko v pažantku? Naujoje lietuviškoje komedijoje Nepatyręs. Stop. Vienas. Ramo. Kiti. Zy. Kaip išmokti meilės? Jau greitai kinuose.